Tai labas visiems, mano vardas Justas Pikelis, man yra 23 metai ir aš prisiminiau, kad dabar kažkaip buvau paskaitoj apie viešą kalbėjimą ir lektorius man sakė, kad jeigu negali su kiekvienu asmeniškai pasisveikinti paskaitoj, tai geriau nesisveikinti, nes tai bus nenuoširdu. Bet tai, kada žinodamas tą taisyklę vis tiek su jumis pasisveikinau, tai aš nuoširdžiai pasisveikinu. Tai aš esu iš Vilniaus, čia užaugęs ir laikau save verslininku. Kad ir koks tas negražus žodis dabar yra padarytas visokių žmonių žurnalų, nes jeigu parašyta prie žmogaus, kad jis yra verslininkas ir neparašyta kokios ryties verslininkas, tai 90% jog jis yra bedarbis. Tai man labiau patinka toksai amerikietiškas, prancūziškas žodis entrepreneur ir tas žodis turi tokią, na kaip, entrepreneur yra kaip magas. Yra ir iliuzionisto, apie tai pašnekėsim vėliau, bet magas jisai yra tuom, kad jis iš nieko sukuria kažką. Kaip verslininkas, na, iš sovietinių laikų dar atėjęs toksai stereotipas yra spekuliantas, ne, jisai perka ir parduoda. O entrepreneur yra tas, kuris kažką sukuria iš nieko, ar tai būtų paslauga ar prekė. Tai aš jam papasakosiu, kaip aš įsivaizduoju, jog nuo mano vaikystės keliaujant iki pat dabar aš atėjau iki to kelio, kaip aš įsivaizduoju, kaip bus toliau ir kaip aš galvoju, galėčiau perteikti savo patirtį arba kiek aš esu bendravęs su įžymiais verslininkais, žinomais ir daug pasiekusiais ir turinčiais didelę patirtį, kaip aš galėčiau papasakoti, ką aš iš jų esu girdėjęs ir galbūt jūs kažką iš to pasisemsite. Ko aš iš jūsų iš tikrųjų prašyčiau, tai kad šitas mūsų susitikimas nebūtų mano vieno monologas. Tai jeigu jūs turit kažkokį klausimą ar pastebėjimą ar netgi prieštaravimą, kažkokį iš karto sakykit. Nes man šiaip pasenusi švietimo sistema labai nepatinka. Aš jos nekenčiu ir man niekas jos taip neprimena, kaip kažkokio autoriteto stovėjimas prieš auditoriją ir pasakojimas, kas galbūt jums visiškai bus neįdomu. Tai jūs nukreipkite, kas jums įdomu, aš pabandysiu pasidalinti patirtimi, ką aš galėsiu ir pasakyti. Ane, sutariam? Okay. Tai aš nežinau, galbūt pradėsiu nuo savo to, kadangi jau esam jaunimo darbo centre, tai ir pradėsiu nuo savo darbo profesinio kelio pradžios. Tai man buvo 15 metų, kai aš įsidarbinau į Baltijos televiziją sporto komentatorium. Ir man taip sekėsi anglų kalba, kad tuo pačiu ir versdavau laidas iš anglų kalbos į lietuvių. Ir taip ir prasidėjo mano darbas. Aš nuo 15 metų nebeprašiau iš tėvų pinigų, nueiti į kiną ar kažkur su draugais pabūti ar panašiai. Tai kaip tai įvyko, tai paprasčiausias buvo noras. Realiai daugiau aš nieko apart noro nelabai turėjau, nes nebuvau ypatingas sporto žinovas. Aš atėjau, man patiko tas sportas, aš atėjau pas tiesiai į duris, vos nesukoja, ir sakiau, aš noriu čia dirbti. Ir sako, bet kad tu nieko nežinai, kad tu neturi kompetencijos tame. Na, tai aš pasitreniravau tada, nežinau, gerus 3 mėnesius, nieko neveikiau, tik tais domėjausi tuo sportu, atėjau, parodžiau savo žinias ir įsidarbinau į Baltijos televiziją. Ir man būna ten 15 metų, aš dirbau vidutinį atlyginimą tų laikų. Tai man tada, įsivaizduoju, kiek picų buvo galima nusipirkti, kiek riedlenčių buvo galima nusipirkti šitos pinigus. Tai kartu vedžiau tą laidą su Jonu Radzevičiu. Nežinau, ar esat girdėję tokias amerikietiškos imtynės. Tai buvo tai Triple H, John Cena ir panašiai. Tai vat, girdėdavo tikriausiai mano balsą, jeigu žiūrėdavot tą laidą. Paskui, po 3 metų, tos laidos finansavimas nutrūko. Baltijos televizija atėjo nekokie laikai. Ir tuo metu aš jau buvau pradėjęs vesti kažkokius renginius. Tai būdavo arba sporto, gyvi renginiai. Priejau prie to ir tai viskas rutuliojasi, evoliucija galima sakyti tokia, kad pradėjau vesti renginius, pradėjau juos organizuoti ir didelis mano profesinio gyvenimo etapas buvo tai, jog aš buvau didžėjus. Tai man būnant 19 metų, aš prisimenu, 19 mano buvo gimtadienis ir aš galvojau, draugams padarysiu staigmeną, kad suvesiu 2 gabalus, vat, pabūsiu didžėjim, labai fainai, labai, labai, labai cool. Ir aš užsisakiau pamokų ir man taip patiko tas darbas, kad aš tiesiog sakiau, kad viskas, aš noriu būti didžėjų. Ir po 3 mėnesių inirtingo darbo man pavyko uždirbti tiek pat, kiek tada televizijoje uždirbo. Ir na, galiu pasakyti, kad ką galima iš šito pasimti, kad fokusas yra labai svarbu. Tu ties kažką matai,
ką tu nori daryti ir tada atakuoji. Atakuoji visų pagreičių ir taip vat man pavyko būti didžėjom, kuris, na, aš buvau pakankamai dažnai samdomas. 4 metus neturėjau nei vieno laisvo savaitgalį. Kiekvieną penktadienį, šeštadienį grodavau klubuose. Kaip pavyzdį, nežinau, galbūt galiu parodyti, čia YouTube mano kanalas, kaip pavyzdys, 17 metų, kai vedžiau tą sporto laidą, kartu ir labai sportu buvau susidomėjęs. Tam mes ir galėsim pakalbėti apie kažkokią sveiką mitybą ar sportą. Čia trumpai gal tada mano 17 metų dalyvavimas kultūrizmo varžybose. Prašau, nesijuokit, man dabar gėda žiūrėti šitą klipą, bet kaip nors. Aha, internetas lėtesnis. Tai mes gal palauksim tada, kol jisai užsikraus. Tai va, tai paskui galėsim užėti, nežinau, šviesą, galvoju. Pereinant prie mano didžėjos karjeros, aš grodavau ir buvau samdomas didžėjus, bet aš jaučiau, kad man trūksta kažkokios savirealizacijos. Aš noriu labiau galbūt organizuoti renginius. Ir tada, čia dabar galvoju, buvo 2011 metai, turėjo atsidaryti Exit klubas Vilniuje, jis dar buvo neatsidaręs ir labai užsivilkino jo atsidarymas. Ir man mintis šovė, kad galbūt reikėtų jį šiek tiek, na, pagudrauti ir atidaryti anksčiau. Ir aš surinkau visus didžėjus, kurie grodavo Exit, tuo pačiu ir save įtraukiau ten, kad galėtų tie didieji vardai ištemti mano vardą. Ir sukūriau tokį vakarėlį G4, kuris turėjo 14 savo serijų. Jis yra vykęs Vyšy vandens parke, ant Ozo, prekybos centro stogo, daugelį klubų. Ir jame susirinkdavo nuo 1000 iki 2000 žmonių. Tai buvo mano, galima sakyti, tokio vadybinio darbo pradžia, kas man labai patiko, nes organizuoti renginį tikrai nėra lengvas dalykas, turi labai daug, aspektų sužiūrėti. Ir tada viskas atėjo iki tokio kelio, kad organizuojant renginį mane pastebėjo tokie, nežinau, ar esat girdėję tokį restoraną, Stikliai. Ir jų savininkai mane pastebėjo ir sakė, jog mes norim atsidaryti barą jaunimui. Jie mane pakvietė į tas patalpas, kurias jie nori atsidaryti tą barą. Ir ten buvo filharmonijos paveikslai, jis vadinosi Pauzė. Ir aš sakau, čia tikrai jaunimo tikrai neateis. Ir jie mane nusamdė kaip direktorių, aš tą vietą perdariau, galima sakyti, brandingą visą padariau. Ir jie pasitikėjo manim, nes aš galėjau tos renginius organizuoti, sutraukti jaunimo ir jie tada mane nusisamdė kaip baro direktorių. Tai čia irgi užkrausiu klipą, kuris galbūt padokumentuos, kaip atrodė, kaip viskas atrodė tame. Arba ne. Gerai, tai lauksim pajėgų valdiško interneto. Man pavyko ten pradirbti pusę metų, padariau tai, ką aš, manau, geriausiai galėjau padaryti, tas baras tapo vienu prestižiškiausių barų Vilniuje, ir vis tiek aš jaučiau kažkokį trūkumą savyje, nu, kažkokią savirealizacijos trūkumą, norėjau padaryti, na, žinot, yra tas toks posakis, padaryti savo, ne? Ir aš susitaupiau tiek pinigų pakankamai, kad galėčiau 2 metus nieko nedaryti, jaustis laisvai, įkurti savo verslą ir atsipalaiduoti 2 metus, ne, nesijaudinti, ar ateis pas mane pajamos, ar neateis. Tai taip kilo man idėja Stebink LT, tokio puslapio, kuriame galima užsisakyti arba kažkam padovanoti su asmeninti video pasveikinimą iš žymaus Lietuvos žmogaus. Tai toje svetainėje, dabar toje parduotuvėje, aš esu sukvietęs tokius žmonės kaip Žydrūnas Savickas, Andrius Tapinas, Jonas Valančiūnas, Radistai, Vaidas Baumila, Nerijus Juška, 30 tikrai žinomų tokių vardų. Kaip kilo man ta idėja, kad kai aš buvau didžėjus, gal galiu sakyti, kad dabar aš galvoju, 2 kartus per mėnesį paprašydavo manęs per Facebook, ar gali pasveikinti mano draugę su gimtadieniu ar panašiai. Ir aš tada sakydavau, kad puikiai žinoma. Ir kiekvieną mėnesį po 3 kartus gaudau tokių užsakymų ir galvoju, kad jeigu aš taip dažnai jos gaunu, kaip dažnai jos gauna koks nors Vaidas Baumila. Aš jam paskambinu ir sako, aš gaunu praktiškai kiekvieną dieną. Tai ir pagalvoju, kad galbūt būtų galima padaryti iš to verslą.
ką galima iš šito tokio pasakojimo pasimti, kad aš nepradėjau verslo, kuris galbūt man buvo visiškai svetimas. Kaip pavyzdys, na, aš galėjau galvoti, kad gal aš noriu pradėti logistikos kompaniją. Ten yra geri pinigai, bet aš žinau, kad aš neturiu ten kompetencijos ir vis tiek buvau arčiau šou pasaulio, pažinojau tuos įžymius žmonės ir dėl to galėjau juos sukviesti į tą projektą. Tai taip ir vyksta ta evoliucija. Ką aš noriu pasakyti, kad nuo to darbo pradžios sporto komentatorium iki renginių vedimo, iki didžėjaus darbo, renginių organizavimo, vadybinio darbo ir paskui savo verslo įkūrimo. Ta evoliucija yra tokia labai dėsninga ir sakyčiau, kad kiekvienas turėtų pagalvoti apie tai, kokias stiprybės jūs turite. Ne? Nes kaip pavyzdys, labai daug lektorių sako, daryk tai, ką tu mėgsti ir viskas bus puiku. Ir daryk tai, gyvenink savo svajonės. Galima nesutikti su tuo, nes aš labai svajoju. Nu, aš labai norėčiau būti NBA krepšininku, bet aš žinau, kad aš niekada jo nebūsiu. Tai tiesiog reikėtų galbūt paimti santykį tarp savo aistros ir savo kompetencijų, atpažinti savo silpnasis ir atpažinti savo stipriasias pusės. Tai kaip pavyzdys, jeigu aš jau labai noriu būti NBA krepšininku, galbūt aš galiu įkurti verslą. Na, jeigu aš esu programuotojas kažkokio appso, kuris vat, suburtų visus krepšininkus žaisti vienoje aikštelėje, kad jiems patogiau būtų susisiekti vienas su kitu. Tai irgi aš esu susijęs su krepšiniu, kažkiek aš įgyvendinu tą savo svajonę, bet man sekasi, o aš negyvenu ant savo sofos žiūrėdamas, kaip LeBronas James'as deda į krepšį, o kaip aš norėčiau tai padaryti. Tai, sakau, reikėtų pasižiūrėti į savo kažkokias kompetencijas. Nežinau, kas jums patinka, kas jums arčiau širdies. Galbūt kažkokį pavyzdį galėtume mes atpaimti, nežinau, paklausti, kas pačiam patinka. Kalbos, ne? Tai, žinai, tu gali būti kalbų dėstytojų, gali, žinai, įsivaizduoti, kad galbūt aš, būdamas kalbų dėstytojų, gerai ilgai pradirbęs, puikiai išmanysiu tą darbą ir paskui atsidarysiu savo kažkokią agentūrą ar kažkokią savo biurą, kur žmonės galėsiu mokyti masę žmonių privačiai. Tai čia toks pavyzdys, kaip būtų galima, na, paimti savo aistrą, paimti savo kažkokį troškimą ir iš to padaryti verslą. Ar įmanoma numanyti, kur eiti? Tai ko gero ne. Nes jeigu būtų įmanoma numanyti, tai turėtumėm žymiai daugiau milijardierių. Mes galvojame apie tai, kad yra kažkokia industrija, kuri yra labai populiari ir visi metasi ją, visi labai nori būti jos dalimi. Bet esmė yra tame, kad jeigu jinai jau dabar populiari, kai tu į ją įeisi, jinai ko gero jau bus didelė tikimybė, kad jį jau važiuos žemyn. Jeigu yra kažkokia industrija, kuri yra perspektyvi ir tau atrodo, va, tu norėtum eiti į tą perspektyvę, tada, kai jau tu ateisi, jau jinai bus populiari, jau bus pakankamai užpildyta. Atspėti, kuri bus sėkminga, yra labai, labai sudėtinga. Iš tikrųjų, toks lietuvių verslininkas Ilja Laurs yra pasakęs puikiai, kad yra šachmatų lenta, 64, jeigu neklystų, 4 langeliai, ir realiai išmokti šachmatai žaisti, reikia 10 metų zubrinti kiekvieną dieną, ten po 10 valandų. Ir esmė yra tame, kad skirtingų šachmatų žaidimų yra daugiau negu atomų visoje mūsų visatoje arba sekundžių nuo pat visatos pradžios. Tai yra tiesiog paprasčiausiai tariant begalybė. Tai jeigu tu negali numanyti šachmatų žaidimo, kaip jis eis, tu ko gero sunkiai gali numanyti, kaip gali būti su verslu, kai tai yra žymiai daugiau judančių vardiklių. Žymiai daugiau. Ir dėl to didelis dalykas, kaip priimti sprendimus kažkokius versle, turėtum pasitelkti savo intuiciją. Intuicija tai yra automatiškai mūsų patirčių visuma, kuri leidžia, tas vidinis balsas, kur visos patirtys, kurias tu per visą gyvenimą esi patyręs, tau sako, va, jog dabar reikėtų taip galbūt elgtis, nes tai yra ta visų patirčių visuma, kuri ir susiveda į vieną intuicijos sprendimą. Gary Kasparovas, ko gero visų laikų geriausias šachmatininkas, yra pasakęs, kad na, 1% yra mano taktikos šachmato žaidime, 99% yra intuicijos. Tai reikėtų irgi pasikliauti savo intuiciją. Apmąstyti, aišku, kur eiti, ką daryti,
tai irgi yra labai svarbu, bet intuicija pasikliauti, jūs daug išlošite, nes bent jau Lietuvos verslininkai, kiek man yra tekę matyti, jie iš tikrųjų tik patys geriausiai pasitikite savo intuiciją ir gali vat, pasakyti, kad vat, aš būtent darau tai per tą prizmę. Tai aš nežinau, ar dabar tie klipai kažkiek užsikrovę. Tai čia yra Glory Bar reklama. Toks bariukas Vilniuje. Oi. Dabar jeigu mes galėsim pasijungti prie G4. Osas. Na, kol pasikraus šitas klipas, aš galiu pakrauti tą savo gėdingą pasirodymą. Kulturizmo, kai čia man buvo 17 metų, neteiskit, tai buvo labai labai seniai, aš taip įsivaizduoju. Tai jeigu irgi kažkokių klausimų dėl sporto, tai kas iš tikrųjų padeda disciplinai ir iš tikrųjų labai susijęs su verslu, tai irgi galit klausti. Kas reikia užteks kramtyt. Bus verslininku. Sakykite, kokius papildus ir kiek naudojate? Šiaip, klausimas, klausimas labai geras. Ir aš apskritai norėsiu pakalbėti apie kažkokių išorinių medžiagų naudojimą, nes aš turiu tam labai tvirtą nuomonę. Sveiki. Užeisit? Užeisiu. Malonu. Tai papildų naudojimas tai yra
labai, labai nekaltas ir reikalingas dalykas. Mes juos galime nusipirkti parduotuvėje, bet aš žinau tavo užslėptą klausimą apie kažkokias uždraustas medžiagas ir steroidus. Tai, nu, tai aš suprantu tą, nes tas šešėlis ant kultūrizmo yra visą laiką kritęs. Tai aš niekada jų nevartojau. Nesu prieš, nes sportininkui, kuris yra aukščiausio lygio, na, to reikia, kad būtų gyvenimas tiesiog paprastesnis, neskaudėtų, nebūtų tiek toks pavargęs. Bet aš buvau visiškai prieš ir, na, neįvardinsiu kiek, bet, na, buvo tikrai tų netgi 17 mečių mano grupėje, su kuriais dalyvau kartu, kurie vartojo tos steroidus. Bet tai yra mano asmeninis pasirinkimas to nedaryti. Aš jau geriau būčiau užėmęs silpnesnę vietą. Ir kaip aš užėmiau aukštesnę vietą, galbūt ne tiek savo sportiniu tuo pasiruošimu, kiek savo programa, nes jinai buvo visiškai išskirtinė. Ir tai irgi yra vienas iš tokių aspektų, kuriuos reikėtų atsižvelgti, išskirtinumas. Tai dėl to pavyko man ketvirtą vietą Lietuvoje užimti, iš 20 dalyvavusių. Na, tai nėra kažkokia ypatinga vieta, bet tiesiog. Mano tėtis buvęs kultūristas, tai galbūt genai atėjo iš ten ir man neprireikė tų steroidų. Ir tai buvo jo draudimas. Na, to pačiu galbūt šnekant aš papasakosiu ir tai, kad aš per visą savo gyvenimą nesu ragavęs alkoholio, nesu tabako rūkęs ar narkotikų vartojęs. Tai buvo mano asmeninis pasirinkimas, kuris iš tikrųjų, aš taip įsivaizduoju, mano gyvenime man labai stipriai padėjo. Ir kodėl taip įvyko, man sunku paaiškinti, galbūt iš kažkokios inercijos. Man tiesiog to nereikėjo ir aš 16 metų, kai man tėtis sako, na, atsigerk alaus stiklinę, koks skonis, ne, tai natūralu. Aš pasakiau, kad, na, 16 metų jau daugelis yra bandęs alkoholį vartoti ir aš sakiau, kad, nu, ne. Nu, aš nepasakiau, kad niekada gyvenime, tiesiog dabar aš nenoriu ir tai visą laiką ir vyksta tas dalykas. Man pragrojus 4 metus naktinėse klubuose niekarto neteko paragauti alkoholio ir, na, man, aš to džiaugiuosi. Tai nesakau, kad reikėtų taip daryti, bet tai nėra kažkas blogo atsisakyti, eiti prieš sistemą kažkiek, nes mes turim tą alkoholio vartojimo kultūrą Lietuvoj, tai ypač Lietuvoj. Pagal statistiką mes, jeigu neklystu, esam treti ar ketvirti pagal suvartojimą alkoholio visame pasaulyje. Rusus aptenkim, kiek žinau. Taip, taip. Baltarusų neišėjo, bet kitais metais mes jas prigriepsim. Tai sakau, tai taip ir keliavom. Iš tikrųjų, na, nėra tiek mažai tų žmonių, kurie nėra ragavę alkoholio. Atsiverstumėt internete pažiūrėti, tai tikrai daug žinomų pasaulyje žmonių, kurie nėra vartojo alkoholio, na, tiesiog tai pasirinkimas. Nors į mane Lietuvoje labai dažnai kas žiūri kaip į keistuolį. Tu ką, manęs negerbi? Dažnai buvo. Čia yra video iš mano organizuoto renginio to G4, kuris, kaip ir pasakau, buvo tolimesnis ėjimas po didžėjaus karjeros savirealizacijos link. Čia neatrodo, kad nevartoja alkoholio, ne?
Reikės jums gero plano internetą naują. Taip, iš karto. Pirmas klausimas, ačiū iš karto labai, dėkoju. Daug veiklos įvairios skirtingos. Aha. Ir ar buvo tokių idėjų, tokių darbų, kuriuos įmeisi, bet nepavyko? Ir jeigu buvo, tai tada kaip tu motyvavai save, kaip dirbai su savim galbūt, jeigu ne tau, galbūt buvo iš tavo draugų, kurie panašiai išgyveno kažką tokio. Tai. Uh-huh, uh-huh. Šiaip tai čia asmeninės savybės, aš manau, žmonių. Yra man buvo taip, kad kažko įmiesi tai nėra 100% sėkmė. Kad tai būtų nesėkmė, nėra tekę to patirti, bet dėl to, kad tai yra fokusas, ne? Daug veiklų, bet ne 10 vienu metu. Tai yra viena veikla, tu ją skiri visą dėmesį, tu neskiri dėmesio pačilinti, ne? Tu skiri dėmesio dirbti, kažką pasiekti. Tai yra labai svarbu, bet šiaip iš tikrųjų, jeigu imiesi veiklos, kuri tau nepavyksta, tai paskui, tai iš patirties negaliu, kiek aš esu įdėjęs, tai yra visiškai žmogaus valia, ne? Kiek tu gali pas save persiverst, paskui vis tiek dirbti, vis tiek stengtis, kad ir per tas blogas emocijas, per stresą, ir tai yra, manau, tai yra nugalėtojo ženklas. Aš nemanau, kad žmogus, va, kuris nėra suklydęs, nėra jam nepasisekę, nemanau, kad yra sėkmingo žmogaus tokio. Iš tikrųjų labai sėkmingo žmogaus. Aš manau, kad tikrai visi yra turėję nesėkmių. Tas pats vat, Birutės numylėtas Avulis. Ir tai jis irgi yra pasakęs, kad nu, jis yra praktiškai žlugęs, ne? Jam žmona padėjo kažkokį kapitalą paskui gauti. Kad jisai galėtų, dabar prašau, vienas turtingiausių Lietuvos žmonių ir respektabiliausių verslininkų. Tai jeigu, tarkim, ne, kodėl vat, amerikiečiai, ne. Banglentininkas, ne, amerikietis, ten istorija tokia, kad jam ryklys nukando koją, ne, jisai su viena koja, su banglente čiuožia dabar. Žinai, tai jeigu žmogus gali tokius dalykus įveikti, supranti, tu turi pasiruošti tam, kad nu, bus taip, kad nepavyks, ne? Ir dalykas tas, kad kas blogiausia, kas gali nutikti. Nu, nemirsi, ne? Prarasi pinigus, prarasi savo draugus, bet tuos prarasi, kurie ne, nebuvo tavo draugai. Šeima, ko gero, liks. Tu, žinai, nu, bijoti nesėkmės, nu, tai būtų tas pats, kas norėtų eit pagrybaut, bet bijoti eit į mišką. Tai va, tai čia aš nežinau, kiek iki galo užsikrovę. Čia mūsų rimėjai, ačiū jums labai. Ir tada mano pirmo tokio tikro verslo projekto klipas Stebink LT, apie kurį pasakau. Labas, čia Egidijus Dragūnas. Labas, aš esu Oksana, apie kurį jas sakėte. Labas, čia Vaidas Baumė. Labas, čia Linas Adomaitis. Labas, čia radės tai. Nori ypatingai nustebinti savo gerą draugą. Šeimos narį. Ar mylimai. Gimtadienį, kalėdų. Mokslo baigimo. Vestuvių ar kita proga. Apsilankyk stebink.lt. Ir užsisakyk nepamirštamą dovaną. Jūsų asmeninė. Jo pasveikinimą. Specialiai tavo šventė. Apsilankyk stebink.lt. Stebink.lt. Tai va, tai yra mano, buvo mano sekantis žingsnis po renginių organizavimo ir aš manau, kad na, Stebink LT yra tik tais kažkoks vienas tas vadinamas angliškai stepping stone į sekantį verslą, kur aš jau turiu idėją ir Stebink LT, na, ko gero jau greičia artimiausiu metu nebepriklausys man. Bet jokių sentimentų, ne mylimoji, kurią palikti. O tiesiog verslas, kurį sukūrė. Tai tiek aš galėčiau papasakoti apie to savo verslus. Iš tikrųjų, norėčiau gal kažkokių klausimų, diskusijos, nes kol kas tai liktais, kiek aš atsimenu, du tik tais turėjau. Vieną apie steroidus, ačiū. kita apie nesėkmes. Tai, jo, jeigu kažkas turi kažkokių klausimų, taip.
koks tai būsimas verslas. A, gerai. Kaip aš ir sakiau, jisai tas kelias visas, kuris evoliucija, ne, jisai prasideda vienaip ir jis gali baigtis atrodyti visiškai kitaip. Tai aš einu link to ir jis nebebus susijęs su pramogų verslu, su šou verslu, su pramogomis netgi nebus susijęs. Jis daugiau tokio vat, kasdienio naudojimo prekė, kur man atskleis nesunku. Taip, galėsim pašnekėti, galbūt, žinot, iš tikrųjų, kiekvienas turim savo kompetencijų, galbūt kažkuris iš jų, jūsų, ar kiekvienas iš jūsų kažkaip galėtumėt padėti ir prisidėti prie projektų. Tai iš tikrųjų, galbūt esant jaunimo darbo centre, papasakočiau formulę, kaip galima gauti darbą lengviausiu būdu. Man taip atrodo, kaip aš esu gavęs taip darbą. Tu beldėsi pas patį vyriausią, ne pas administratorę, ne pas komunikacijos vadovą. Brauniesi kuo aukščiau, kaip įmanoma. Ne visos įmonėse tai įmanoma. Pas Numavičių Maksimos neįsibrausi. Nebent su automatu irgi ne. tai tarkim, pas kažkokį vadovą ir tu jam konkrečiai pasakai, ką tu gali daryti, ką tu manai, kad tu gali daryti. Ir tu turi pasiaukoti kažkiek. Ir sakyti, aš dirbsiu nemokamai mėnesį arba 2 mėnesius, ar 3 mėnesius. Ir jeigu jums nepatiks, tai atsisveikėsim gražiuoju. Jeigu patiks, jūs mane nusamdysit. Jam kaip darbdaviui, jeigu tai nėra, tarkim, korporatyvinė kažkokia kompanija, kur ten nėra, tarkim, tiesiog techniškai negalima priimti naujo darbuotojo, bet ir tai gali būti praktikantas ar panašiai, jūs galit laisvai įsidarbinti, jam nėra ko prarasti. Žmogus, kuris jam dirbs nemokamai, pas mane žmogus toks ateitų, aš sakyčiau, sveikintina, kad jis gali pasiaukoti porą mėnesių dirbti nemokamai ir vis tiek kažką išlošti iš to, gauti patirties. Tai aš manau yra tiesiausias kelias į darbdavio širdį. O jeigu patys norit kurti verslą, vis tiek siūlyčiau pirmą padirbti kažkam. Nes man juokingai skamba žmonės, kurie sako, aš noriu daryti savo ir aš negaliu dirbti kitiems. Tie, kurie nepadirbė samdomo darbo, nesupras to darbo dirbant būt kitų darbdavių. Nes tu turi visų pirma suprasti savo darbuotoją. Kitas dalykas, kad tai yra tikrai sunkiau, nes tu klientui esi atsakingas. Darbdaviui tu vienam žmogui esi atsakingas, o klientui kiekvienam klientui esi atsakingas. Žymiai paprasčiau yra 8 ateiti į darbą ir 5 išeiti, negu 24 valandas per parą būt pasiekiamam ir vis tiek tu turi mąstyti apie tai. Nebūna taip, kad, nebūna taip, kad visiškai negalvoji apie savo projektą. Bent jau man tai, o nuo 8 iki 5 tu gali atsijungti. Tai aš manau, jo, turi būti kažkokia patirtis, bent jau to industrijoje. Kaip amerikiečiai, kurie McDonald'e dirba, teisinasi, aš dirbu McDonald'e, kad sužinočiau, kaip dirba virtuvė, kad paskui galėčiau įkurti McDonald'ą. Kita, ne. Bet tai nėra kvaila. Tai yra juokas, bet jame yra labai daug tiesos. Kas nors dar? Taip? Šiaip realiai, tarkim, jeigu kažko tai neišmanai konkretaus, ar labai sunku eiti į verslą, kur tu realiai, kaip jūs sakėt, kompetencijos neturi. Aha. Ne. Tu turi turėti išmanyti esmę pačio verslo, kaip pavyzdys stebink LT. Ne? Aš išmanau, kaip bendrauti su žymiais žmonėmis, aš kažkiek išmanau marketingą, kaip žmonės pripratinti prie to produkto klientus. Bet aš nevelnio neįsivaizduoju, kaip daryti buhalterinę apskaitą. Ar neįsivaizduoju, kaip sukurti sistemą, kuri ten klipus sudeda į serverį ir išsiunčia iš karto. Aš dabar net nežinau, kaip iš tikrųjų tai veikia. Jūs žinot mane, pastatykit su deglu vidury miško ir aš per 1000 metų jums e-mailo neišsiųsiu. Nesukursiu aš kompiuterio, bet dėl to yra samdomi žmonės. Tai realiai tu turėdamas, jeigu kuriant savo verslą, labai svarbu lyderystė. Ar kiekvienas gali būti žmogus lyderis, ne, tai ko gero ne, nes visi ko gero būtų tada lyderiai, ne, ir tada vis tiek būtų kažkuris lyderesnis, kuris būtų lyderis. Tai samdyti žmonės, mokėti vadovaujamą
darbą dirbti, tai yra labai svarbu, nusisamdyti žmogų, kuris, nes žinai, tu pradedi savo verslą, tau reikia internetinės svetainės, tu gali bandyti ją susikurti, ar ji bus gera, kažin, bet tu pasamdysi žmogų, kuris 10 metų tai daro, sumokėsi pinigus ir ja, tai nėra būtina visiškai iki galo tos kompetencijos. O šiaip, ta prasme, tarkim, kaip aš, bent jau aš čia paskutinį kartą buvau, tai sakė, problema nėra ta, kad sugalvoti idėją, bet kaip ją realizuoti. Ir kai sako realizuoti, tai aš manau daugelis turėtų omeny pinigai. Ja. Tai pinigų prasme, ta prasme, ar realiai pradėti kažkokį tai verslą labai didelį investicijų reikia. Ne. Ta prasme, šiandien tiek, kiek dabar reikia mažai investicijų, niekada anksčiau nereikėjo. Ta prasme, anksčiau būdavo tik daugiau pinigų reikėdavo norint pradėti verslą. Dabar visiškai gali iš tikrųjų su nuliu kišenį pradėti verslą. Tiesioginė to žodžio prasme. Ką žmogus turėjo matyti omeny, kad realizacija tai yra komanda, kas yra tikrai sudėtingas dalykas ir aš esu susidūręs ir opiausias klausimas versle tai yra komandos sukūrimas. Nes kaip vyksta procesas, tai na tarkim, tu surandi kažkokią savo industriją, kažkokią savo aistrą, ten tu eini, tu sugalvoji tada idėją, turi idėją, ne, kažkokią, kurią tu nori realizuoti. Sekantis žingsnis, kurį tu turi padaryti, tai surinkti komandą, kuri galėtų ją realizuoti. Nes realizavimas resursų pagalba, kad tai bus sudėtinga, ypač kai šiandien yra tiek daug investuotojų, kurie gali investuoti į tavo verslą, tai tikrai nėra sunku. Vat surasti komandą motyvuotų jaunų žmonių, nes visi sako, o aš žiauriai daug dirbu, Facebook'e visi ten postina, ne, o working hard, nevelnia. Ta prasme, labai yra mažai tikrai sunkiai dirbančių ir motyvuotų žmonių. Tai komandos surinkimas eina. Na, tarkim, ten įsivaizduojant, tada industrija, aistra, idėja, komanda. Tada taip, mes atsidurėm į tai, kad galbūt mums kažkiek reikia pinigų. Yra labai gera knyga, Eric Ries knyga. Aš nežinau, kam reikia, tai būtinai užsirašykit. Lean Startup vadinasi. Ten yra papasakota, kaip žmogus su visiškai minimaliais resursais gali ištestuoti savo idėją. Nes dalykas tas, kad tu negali numanyti, ar jinai bus gera, bet ištestuoti kažkiek, išbandyti, tu tikrai gali sukurti kažkokį visiškai, tai yra vadinamas MVP, Minimal Viable Product, kai tu sukuri pačią paprasčiausią, pačią mažiausią versiją savo produkto ir žiūri, ar tada žmonės kabliuojasi. Labai daug verslų taip yra daroma, pasižiūrima mažas produktas, ar jis kabliuojasi, ar nesikabliuoja, išmetam, darom kitą. Nes statistika yra tokia, kad tų greitai augančių startuolių įmonių viena iš 10 tampa sėkminga. Na, sėkminga, ilgiau negu metus išgyvena. 1 iš 10. Na, tai yra tokia statistika žiauri, bet nepavyksta vienas, darai kitą, trečią. Nu, tikimybių teorija, kad 20 kartą pavyksta, yra didelė. O ką pasirinktum pats? Jauną, motyvuotą ar tokį su patirtim labai žmogų? Visą laiką jauną, motyvuotą. Aš pasirinkčiau su patirtim žmogų, kuris yra motyvuotas. bet jeigu, ką aš manau turėjau omeny, tai jauną motyvuotą ar patyrusi ir nušiapusi šiek tiek, ne tiek besidominti. Tai aš jauną ir motyvuotą, nes jisai gali išmokti. Sakykite, o toks asmeniškas klausimas, o kokia yra jūsų specialybė šiuo metu? Aš neturiu specialybės, aš esu, aš kaip ir sakiau, aš nesu nieko baigęs. Aš esu du kursus baigęs teisės ir aš supratau po 2 kursų, kad aš nebūsiu teisininkas, kad tai nėra mano sritis. Aš jau ten dėl to, kad mano tėvai teisininkai. Paprastai atvirai pasakysiu tai. Ir aš vienintelis dalykas, ko aš gailiuosi, kad aš nepadariau to žingsnio anksčiau. Sakykite, o jūs pats pradėjote verslą nuo visiškų nulio pinigų ar... Kažkiek padėjo tėvai? Ne, tėvai mano 15 metų nėra padėję. Aš jų, jie man būtų padėję. Ir negyvenote pas tėvus? Oi, aš gyvenau 15 metų. Tai mokesčius kas mokėjo? Kieno, kokius mokesčius? Užgyvenamą plotą. Ai. Ne, aš gyvenau pas tėvus, bet aš neprašiau jų pinigų. Na, aš nesakiau, kad kai tėtis parveždavo varškės, aš jam nesakydavau, im 1,5 lito. Ne, nes ta varškė 3 litus kainuoja. Aš tiesiog sakau, kad man niekada neprireikė, norint savo veiklos, pinigai, aš įsivaizduoju jūsų susirūpinimą. Didelis susirūpinimas yra, kad neturiu pinigų, kad pradėti verslą.
tarkim, pradėti verslą reikia 50 tūkstančių laisvų pinigų. Nu, ne, tai yra didelis susirūpinimas, bet tikrai, jeigu jūs turit gerą idėją, gerą komandą, kažkokį bent jau užčiupėt kažkokią masę, ne, kad jūs galit kažką padaryti, jūs einat pa žmogų, kuris turi pinigų, jis jums sakot, tu man duok pinigėlių, aš tau duosiu tiek ir tiek savo kompanijos dalies ir viskas. Ir jisai duos tų pinigų. Ta prasme, yra va tiek pavyzdžių, kaip kompanijos ateina pas turtingą dėdę, sako, va, mes tas ir tas, tas ir tas. Tai yra vadinami, iš pradžių tai dažniausiai būna verslo angelai, tai vadinami žmonės, kurie jau daug versle pasiekė, galbūt jau jie pristabdė savo tokį aktyvų dalyvavimą savo versle, išsigryninę, likvidavę savo tos pinigėlius ir jiems patinka jauni, entuziastingi žmonės. Noriu pabrėžti jauni, nes jūs esate jauni ir kai tu esi vyresnis, tas vyresnis žmogus jau nebežiūri į tave taip, kad tau reikia pagalbos. Tai būnant jaunam, entuziastingam, atėjai su savo idėja ir su komanda, iš tikrųjų yra verslų, kurie atėjo su prezentacija. Prezentacija tiesiog apie verslą, ne. Bet jeigu jisai matys, kad tu, būtent tu, gali sugebėti tai padaryti, tai šaunu. Iš tikrųjų, kalbant apie aukštąjį mokslą, tai aš nežinau, aš bijau, kad aš čia labai eisiu prieš sistemą ir Burutė man paskui duosi su papke per galvą, bet aš labai skeptiškai tai žiūriu. Yra Lietuvoje, mano nuomonė, verslininkui vienas universitetas, užsienį yra ne vienas universitetas, kur galima eiti, bet pervertinta yra aukštasis mokslas yra pervertintas. Žinoma, tai yra smagu, tai yra išsilavinimas, ne kažkoks. Kažkoks savo ego paaukštinimas, kada baigęs mokslus. Bet nelabai būsi kažko išskirtinis, nes dabar daugelis yra baigę mokslus. Ką reiškia išskirtinis jūsų manimas? Išskirtinis, kad na, išskirtinis vienas iš šimto, kuris baigęs mokslus. Pinigų ar tas, kuris... Ne, jūs netaip supratot. Išskirtinis aukšto mokslo prasme. Tai yra, tarkim, vat, jeigu jūs baigsit universitetą, jūs nebūsit išskirtinis dėl to, kad jūs baigėte universitetą. Tai va, tai, na, iš vis, švietimo sistema turėtų kažko keistis, nes dabar buvo nesiniai išėjęs Delfi straipsnis apie mokyklą, kurioje pradinė mokykla, kurioje yra iPadai, kurioje yra tos šiuolaikinės lentos, kurioje mokymosi metodai yra truputį kitokie, kur į žmogų žiūrima individualiai, ne kaip į masę. Ir paskaičiu komentarus ir ten parašyta, kas per imbicilai užaugs šitoje mokykloje. Ir, nu, ir ten 17 laikų, nei vieno dislaiko, aš negalėjau patikėti, kad žmonės taip mąsto. Nes dabartinė švietimo sistema, kad yra trafaretas, ir jeigu tu esi kubas, tau deda trikampį ir tau daužo to per tą kubą, kol tu tampi trikampiu. Suprantate, apie ką aš maždaug, ne? Nu, tu vat, matematika, ne? Nu, aš galbūt niekada matematikos, ne. Reikia ją, ne, kad kažkoks loginis mąstymas vystytųsi. Bet liepti vaikui, mokintis matematiką, tu turi 10 gauti iš tos matematikos, nors jisai nuostabiai rašo lietuvių kalbą, ne? Ir liepti, nes tai yra pagal sistemą nustatyta, tai man atrodo yra didžiausias absurdas. Iš tikrųjų, jeigu užsirašysit pavadinimą klipo, kurį aš jo tikrai nerodysiu, nes jis yra labai ilgas, Sean Parker, tikrai rekomenduočiau pažiūrėti, tai yra su iPhone'u nufilmuotas 19 minučių klipas. Jo, suriukas. Sean Parker and Peter Thiel discuss higher education with Michael Ellensberg. Tik tai 3000 peržiūrų, ne, bet pakelkit jūs tas peržiūras, ten apie aukštą mokslą atsiliepia gerai. Aš įsivaizduoju, kad tas, nu, ta prasme, tai yra nuostabu, jeigu tu esi teisininkas, jeigu esi medikas, jeigu esi inžinierius, techniškai tu negali būti mediku, teisininku, inžinierium, jeigu tu nesibaigęs aukštojo mokslo. Bet jeigu tu nori būti verslininku, turi gerai apsvarstyti, ar tau reikia 4 metus paskirti tam. Ir daug pinigų tuo pačiu paskirti tam. Tai Sean Parker, kas nežinot, yra buvęs Facebook prezidentas, tokios programėlės, dabar populiarios Spotify įkūrėjas, jeigu neklystu, jis yra 8 pagal jaunumą, ne, pagal amžių, milijardierius pasaulyje. Tiek žinių. Tai aš jokių būdų nesakau, kad nereikia tos aukštos
aukšto išsilavinimo, bet aš manau, kad reikia mąstyti ir pagalvoti, ar tau pačiam tikrai to reikia. Nes aš ilgai save kankinau dar po to, kai mečiau mokslus, kada aš juos mečiau, nes mano tėvams tai nepatiko. Nu, man, bet aš kažkaip jaučiu, kad aš šito komplekso po truputį išsivaduoju. Bet jūs norėtumėt kažkur dar įgauti dar daugiau žinių? Tarp. Aš įgaunu tų žinių. Bet kaip... vis tiek įgaunat universitete kažkur, tai tarkim, jūs įgautumėt jų daugiau. Daugiau negu... Ne, nu žiūrėk, tarkim, aš ateinu... Ne, jūs galite įgauti ir kitur, aš nesakau, yeah. Ar universitete tu daugiausia? Ir tai tam. Ar jūs tokio noro neturite toliau kažką? Ne, kaip... Jeigu jūs gerai, tai jums gerai, bet jūs norite. Supratau. Kaip pavyzdys, aš su savo verslo idėja, su Stebink LT, ką mes paskui, na, čia tokia maža paslaptėlė, Stebink LT ne tik pardavinėja tos sveikinimus fizinimis asmenin, bet yra sistema, kuri padaro 20 tūkstančių klipų ir reklaminę žinutę išsiunčia su jūsų vardu, koks vardas pačio? Tomas, ne? Jis sako, sveikas Tomai, palauk, aš iš tikrųjų galbūt parodysiu. Bus paprasčiau. Pasisekė, kas sėdi pirmas eilėse. Ne, tai išgirs vis tiek. Nu, kaip pavyzdys. Sveikas, Tomai. Čia Jonas Nainys. Žinau, kad už mėnesio tau baigėsi sutartis. Pažiūrėk žemiau. Teledu turi puikų pasiūlymą, o juk atsirado naujas iPhone 6. Linkėjimai ir ačiū, kad esi su Teledu. Pataikiu į Teledu? Labas. Nieko. Nu tai va, tokia. Tai su šita sistema ėjau į verslo idėjų konkursą, kuriame dalyvavo, jeigu neklystu, beveik 100 idėjų. Iš jų buvo atrinkta saujelė 8, kurios gavo 10 000 litų finansavimą, na tokį įmonės įkūrimui, pusantrų metų, 16 mėnesių ofiso vietą centre modernaus ir 100 000 litų vertės konsultacijų pusantrų metų. Tai, ką aš per ten išmokau per 3 mėnesius, aš lyginu su tais, kas išmoksta per 3 metus, aš bijau pasakyti jiems, kad aš galvoju, kad aš daugiau išmokau per 3 mėnesius. Tai žinai, tai nėra, aukštasis mokslas nėra kažkoks čekas, ne, kurį tu turi pasižiūrėti. Yra irgi... Niekas taip nesako. Aš taip įsivaizdavau, kad, ta prasme, bent jau taip išsireiškia ir bent jau aš taip supratau, kad taip yra, ne. Kaip pavyzdys, siūlau pasižiūrėti irgi užsirašyti coursera.org. Ačiū. Tai iš tikrųjų galėčiau įdarbinti jau patį tai padaryti. Coursera.org, jūs pasižiūrit, kas jums yra įdomu, kažkokia tema, ne, kaip pavyzdys. Aš einu į kursai, ne, aš spaudžiu, kad man yra anglų kalba reikalingi kursai, ir aš spaudžiu, kad man įdomu yra business and management, 75 kursai. Ir aš galiu competitive strategy žiūrėt, managing your time, money and career, MBA insights for undergraduates. Tai ir jūs gaunate pamokas iš geriausių pasaulio universitetų. Tokių kaip Harvardas, tokių kaip Yale'is. Jūs darot užduotis, žiūrite į tas paskaitas, ten pasako, nu, aš nežinau, kuo tai skiriasi. Skiriasi nuo to, kad tu sėdi auditorijoje, nebent tuo, kad... Nesutinku su jumis, todėl, kad žmonės, kie kurie stoja į universitetus, jie juk nėra. Jie juk nestoja šiaip savo. Kodėl žmonės važiuoja, kodėl jie eina į konkursus? Jeigu galima viską internete pasižiūrėti. Pats yra tokia sistema. Ir visi galvoja, kad į sistemą reikia pakliūti ir joje būti. Ne, šiaip, ačiū. Internetas taip pat yra sistema. Gerai. Tai va. Tai siūlau tikrai pasižiūrėti. Ačiū, man yra Marka. Mes prieš tave kalbėjom apie informacijos svarbą mūsų mąstymui. Su kuo bendrauji, tokią informaciją turi. Aš galvoju, kad tu mąstai teisingai. Nes visi sako, kad pabaigti universitetą gerai mokytis, gerai gyvensi, gausi gerą darbą. 21 amžiai tas neveikia. Ir va, kaip paminėjo Justas, galimybė mokytis internetu, tai nepaprastai išplečia galimybės tavo. Iš kitos pusės, popierių gauti irgi gerai, nes kai kurie žmonės, kurie mąsto tokiais dalykais,
Ta prasme, jiems tai yra pliusas. Tiesiog ne. Jūs nesiuo pati pakviesi pas save. Greičiausiai. Nu, ne, ne, nu, ta prasme, sakyti, kad tai yra nereikalinga, kad tai yra kvaila ir sakyti, ei, Steve Jobsas nebaigė aukštą universitetą, ten Billas Gatesas nebaigė, bet jis nebaigė Harvardo, ne? Tu įstok į Harvardą, pirmas dalykas. Tai, nu, čia diskutuotina, tiesiog mano nuomonė nepraeis 50 metų ir tokios švietimo sistemos, kokią mes turim per pastaruosius, ten, nežinau, 400 metų, grubiai tariant, jos nebebus tokios. Ne, 100% susitikinęs, 100% susitikinęs. Tai, nu, sakau, kiekvieno yra asmeninis pasirinkimas. Galbūt tai verslo sistema kažkokia keisis? Tai jo, jo, žinoma, žinoma. Keičiasi kartu? Ne, bet aš sakau, kad dabartiniai yra labai pasenus, o verslas šiuo metu yra toks naujas. Ir jūs turit spėti iššokti tą traukinį. Kaip ir sakau, nes anksčiau reikėdavo, norim pradėti verslą, reikėdavo didelių pinigų. Dabar jau nebereikia. Nebereikia. Paprasčiausiai. Bet, pavyzdžiui, turiu pavyzdį irgi auditorijoje žmogus įkūrė savo verslą. Na, aš nežinau, Karoli, kiek tau reikėjo didelių investicijų, kad pradėtum. 400 litų reikėjo. 400 litų. 400 litų. Prie aušros vartų, ko gero, per 2 savaites reikia. Nu, tai va, nu, tai ir sakau, nu, turit idėjų. Ir kitas dalykas, irgi didelis stereotipas, nebijokit sakyti savo idėjų, nes jas pavoks idėjas, ne? Nieks nemoks jūsų idėjų. Būkite įsitikinę, kad tikrai nieks nemoks jūsų idėjų. Jūs papasakote žmonėms ir paklauskite, ar jie pirktų, ne? Nu, nepaklauskite, ar jie naudotųsi, bet paklauskite, ar tu man va dabar paduosi pinigus, jeigu aš tau galėsiu padaryti tą produktą ar tą paslaugą. Tai nebijokit to paklausti, yra labai didelis. Vienas iš tų lean startup tokių ir dogmų yra, kad jūs turite tą sekti. Čia nejauki tyla, ar tyla prieš audrą? Taip. Turi idėją, tarkim, ir nu, tada pradedi daryti tyrimas kažkokias, pasižiūri internete, ten įrandi, arba jau kažkas kitas turi, jau yra pora įmonių, arba visai koks nors yra didelis milžinas. Kaip į tą negatyvumą su savim kovot, kad tu vis tiek tą darytum, jeigu tokiu tiktum? Jo, yeah. Nu tai nėra negatyvumas, tai ko gero yra... Vis tiek atrodo, aš jau ten, nu, jau ten... Taip ir yra. Taip ir yra, kad na, jeigu yra jau kažkas įgyvendinęs lygiai tokią pačią idėją ir pažengęs toliau už tave, yra sudėtinga, yra tikrai sudėtinga, nes yra toksai terminas first mover, tas, kuris sugalvoja, tarkim, kažkokį verslą ir pirmas pradeda judėti, pirmas pradeda jį įkurti, tai jis yra pranašesnis už tą, kuris darys antras, trečias ar ketvirtas. Tarkim, nu, atrodo, pasižiūrėjot, galvočiau sukurti svetainę, kur žmonės galėtų dalintis nuotraukomis, bendrauti tarpusavyje, žiūrėti renginius, surasti informaciją. Galvočiau daryti, bet nu, at Facebook'as yra, ne? Ar aš jį pralenksiu, nu, 100%, 100% ne. Tai yra, turi pasižiūrėti, galbūt tu gali kažkiek surasti kažkokią detalę, kurią tu gali pasukti ir padaryti savaip. Ir tas verslas išvažiuos. Kaip pavyzdys, taksi, ne, kompanijos, taksi vežimas. Tai yra, nu, 100-metis verslas, ne? Ir atėjo tokia kompanija Uber, kur, tarkim, kaip pavyzdys, aš noriu būti vairuotoja, nu, tarpsi, aš turiu laisvą laiką, turiu automobilį ir galiu vairuoti jį pagal užsakymą. Turi žmogus appsą, paspaudžia, aš esu ten ir ten, ir aš atvažiuoju jį paimti. Aš padirbu taksistu trumpam, ne? Tai irgi liktais kaip ir taksija, ne, bet kitaip truputį pažiūrėti. Tai vadinama industry distortion, kai tu at, padarai kažką truputį kitaip, sudrebini tą rinką. Tai kaip pavyzdys irgi Airbnb yra tokia kompanija, viešbučių verslas, ne, susinėjęs verslas, dabar se, daugia 100-metis verslas. Bet Airbnb atėjo ir jie pasakė, kad, nu gerai, tu esi fizinis asmo, kuris turi namus, tu turi laisvą lovą, tai tu išnuomok tą laisvą lovą žmogui, kuris atvažiavęs turistas ir jis tau sumokės už tai pinigus. Dabar jie yra multimilijardinė kompanija. Mes kalbam apie dolerius. Ir jie buvo įkurta 2007. Tai žinai, tu gali pasižiūrėti. Kitas būdas irgi, pavyzdžiui, kofeinas pavyzdys, išsinešamos kavos kavinė. Ne? Jie nuvažiavo į užsienį, pamatė tokį Starbucks
ir pasakė, ok, tai gal Lietuvoje reikėtų tokį padaryti. Perkelti iš užsienio kažkokią idėją Lietuvoje adaptuoti nėra blogai. Neuždirbsi milijardo, ne? Bet gali... nu, man... Yeah. Jo, bet nu, supermarketas galbūt, ta prasme, nusipirkti maistą, tai nėra kažkokia labai išskirtinė idėja. Aš kalbu apie išsinešamos kavos, jie adaptavo tai Lietuvai, padarė tą kofein. Įdomi istorija tai, kad jie nuvažiavo į Ameriką pasižiūrėti, kaip dirba Blockbuster. Tai yra tokia kompanija, kuri nuomoja DVD diskus, VHS kasetės anksčiau, video žaidimus, tokių dalykų nuoma. Jie nuvažiavo ten nusikopijuoti Blockbuster. Bet jie taip dažnai kontempliuodavo savo idėjas Starbucks kaviniai, kad jie sako, o gal Starbucks'ą daro? Nu čia, aišku, labai primityviai aiškinant. Ir jeigu jie būtų atvažiavę ir padarę čia Blockbuster, nu tai kiek matot dabar nuomos punktų filmo, ne? Visi siunčiamės filmus. Jie, nu, taip prasme, būtų sužlugę. O dabar prašau, taip prasme, tai yra tikrai, jeigu neklystu, apie 40 yra kofeinų per 3 šalis. Tai aš nežinau, ar atsakiau į klausimą, bet jo, tas negatyvas gali būti. Tai gali būti, bet tu galbūt kažkaip kitaip pasižiūrėk. Jeigu ten, nu, sakau. Aš klausimu, turbūt kartais priklauso ir nuo pateikimo pačios idėjos, ar ne? Pavyzdžiui, vis tiek kofeinas, jisai turi ir savo logotipą. Šitie visi dalykai atrodo lygtais, ai, čia vis tiek. Bet kartais būna taip, kad jie labai veikia stipriai. Yeah. Pavyzdžiui, ir Mac, pavyzdžiui, kompiuterių, jau vien taip, kaip jie atrodo, jau vien tas jau turi įtaką. Tai kaip jūs manote, tas veikia iš tiesų labai stipriai? Labai. Ar tai yra tiesiog, na, galbūt kaip tik vienas iš tokių dalykų, ar tai yra svarbiausias dalykas? Tai nėra, ko gero nėra svarbiausias dalykas, nes, nu, tu man, nežinau, duok plastikinės taros butelį tuščiai, uždėk ant jo Apple logotipą, nu, nepyk, nepirksiu. Bet žinai, bet tai, kad brandingas yra labai svarbu, ypač šiais laikais, žmonėms, kuriem na, reklama yra labai svarbu, kur, pažiūrėt, yra, aš puikiai sutinku, kad aš turėdamas Apple kompiuterį, aš pasiduodu šiek tiek, man jis patinka, man jis gražus, man jisai veikia labai puikiai, man patinka, kaip jisai veikia. Bet yra tas dalykas, kad aš už jį moku gerokai brangiau dėl to, kad jis yra Apple. Propagandos auka. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Man dėl to visiškai negėda, man dėl to visiškai negėda. Tai kaip pavyzdys... Daug tokių aukų esam, daug. Jo, nu tai žinai, tai... Kodėl visgi tai yra aukos? Žmogus yra... Nesuprasti, ne, tai ne tiesiog... Ne visi gali būti auka. Aš kaip pavyzdys... Tai. Pasirinkimo laisvė tai yra žmogus. Ja. Aš kaip pavyzdys, aš esu auka. Nu, ta prasme, aš neslepiu to, nes ateis naujas iPhone'as ir aš norėsiu ten... Kuo anksčiau jį gauti? Nu, aš esu, aš galėčiau palaukti, ne, paklausti, kaip kitiems sekasi su tuo telefonu. Nes jis ko gero galbūt nebus toks geras kaip HTC telefonas, kur aš nu, šiaip įsivaizduoju, kad HTC yra geresnis telefonas negu iPhone. Bet tai galbūt Androidas nepatinka, bet... Jo, ja, nu yra. Dar kažkokio dalyko, tai yra pasirinkimo laisvė. Ne, bet Apple nebūtų tokia populiari ir tiek daug pasiekusi kompanija, jeigu jie nebūtų taip gerai išmanę brandingo ir to vadinamo customer loyalty, ane, kur žmonės nu, tatuiruojasi, ne, Apple logotipus. Tai žinai, nu tai yra mes esam vartotojai. Ir čia nėra ko gėdintis, kofeinas, ne, irgi kiekvienas turi savo brandingą. Atėjo Vero kafė, atėjo trečias žaidėjas, ko aš visiškai netikėjau, kad gali ateiti trečias žaidėjas į tokią rinką, Kaif kafė. Trys yra tokios kavinės, bet kofeinas, ko gero, aš taip įsivaizduoju, yra lyderis vien pagal kiekį tų kavinių, dėl to, kad jis buvo first moveris, mano nuomonė. Nes jie dabar, ir kitas dalykas, jie nebe kavą pardavinėja. Jie pardavinėja gerą laiką, pardavinėja nekilnojamą turtą. Paugliams praleisti laiką. Dar kas nors drąsų klausimą? Ar asmenišką? Nuo ko prasideda tavo rytas? Šiaip labai įvairiai, aš neturiu kažkokios rutinos, kad ten būtent 7 valandą keltis, nes kartais eini miegoti 7 valandą. Ten negali užmigti dėl kažkokių idėjų ir panašiai. Šiaip rytas pas mane prasideda su idėja, dažniausiai su idėja, kurios neįmanoma įgyvendinti. Ir aš į vakarę bandau išnarpliot, galbūt kažkaip ir būtų įmanoma ją įgyvendinti. Bet jeigu taip būtiškai šnekant, tai nieko, nu, katiniuką pamaitinu. Užsidedu kelnes ir važiuoju į ofisą. O kaip dažnai sportuoji?
Šiaip geras klausimas, nes dažnai sportuoti aš esu kaip ir atsisakęs, aš norėčiau dėl sveikatos daugiau sportuoti, nes irgi tai yra, sportas yra fokusas, ne? Tu sportuoji, tu gerai maitiniesi ir tu žiūri, pasižiūri į veidrodį, o čia žinai, tipo, geresnė sportinė forma. Ir tai tampa kažkokia siekiamybė ir tada gali kažkiek užmiršti jau savo veiklą tikrą, kuri yra, žinai, svarbi. Tai, žinai, susidėlioji prioritetus. Tai, žinai, sakyti čia man skatinti žmonės, kad jūs turit pradėti verslą ir panašiai. Nu ne, jūs gal turit pradėti šeimą, jūs gal turit pradėti išvažiuoti į Tailandą, ar tap budistų, ar atsiversti į krikščionybę. Tai kiekvienas turi savo laimės prizmę, ne? Aš savo laimės prizmę įsivaizduoju taip, nu, man asmeniškai iš pinigų, man nereikia pinigų, aš nežinočiau, kur juos leisti, nereikia man tų pinigų, bet man reikėtų žmonių, kurie galėtų pasakyti, kad ačiū jūs tai, nes tavo sukurta paslauga ar produktas man suteikė A, gerų emocijų, B, palengvino tą ir tą, C, išsprendė mano skausmą. Man tas vat, atrodo žymiai kilnesnė misija. Ir kelias į tą misiją tikrai nėra sportuoti 4 kartus per savaitę. Bet šiaip, jeigu klausimas, kiek vat, užtektų sportuoti, kad turėti gerą formą, tai 3 kartus per savaitę 45 minutės per vieną sesiją. Aš taip įsivaizduoju. Nu, rūkyt, aš nežinau, ar labai kenkia, gerti jo, nes tai yra kalorijose, ne, vis dėlto gerti ir medžiagų apykaita lėtina alkoholis. Žiūrint irgi, kiek, nu, to alkoholio, žinai, aš nesakau, kad reikia jums negerti, jūs gerkite, aišku. Pasakykite, pats nerūkote. Ne, nesu bandęs. Tai, gerti reikėtų gal, nėra blogai kažkiek išgerti, kiekvienas turim savo tolerancijos kažkokią ribą, ne, gal aš jūsų paklausiu, jeigu jums keista, kad aš negeriu, tai aš paklausiu, jūs vartojat heroiną, jūs sakysit, nu ne, nu nes man tai nėra, tipo, mat, paskui eina ten kažkokie cheminiai narkotikai, ten kokainas, žolė, alkoholis, stiprus alkoholis, lengvas alkoholis, kiekvienas turim savo kažkokį tolerancijos laipsnį. Mano tas tolerancijos laipsnis labai žemas, Gintaro Einikio labai aukštas. Čia bairis turėjo būnės. Kaip pavyzdys. Tai aš nežinau, kiek jūs dar turit laiko, aš tai dar turiu. Mes čia valandą nepilną pašnekėjom. Jeigu kažkam įdomu pasilikti, pašnekėti asmeniškai, tai grupėje tai galime, jeigu už kokių nedrįsot kažko paklausti. Nors nemanau, kad buvo reikalo nedrįst. Tai aš realiai dėkoju, kad išklausėt. Man malonu, kad man iš tikrųjų sunku susikau, kai žmonės. Malonu, ačiū už klausimus. Ne, nereikia atsiprašyti, tikrai. Ir nereikia manęs jūs vadinti. Manęs jūs vadinti irgi nereikia. Tai ką, tai sakau, ačiū labai visiems, aš tikiuosi, kad bent kažką išmokot, išgirdot. Ai, vienas dalykas, aš visą laiką pamirštu tą dalyką. Aš norėčiau selfie su jumis įkalti, jeigu jūs nieko prieš. Ne, jeigu mes galėtumėm kažkaip galbūt atsistoti, ne, ir kažką bent jau parodyti, kad mes esam čia, kad mūsų yra nemažai. Ant kėdžių užlipkit tos nors ten tas. Ir galim šitaip kažkaip rodyti. Yeah! Aš nesimatau. Priklyvasim su Photoshop. Tai, dar kartą ačiū visiems, ačiū Birutei, tikiuosi, kad kažką pasiėmėt ir... Wow! Ačiū.